Sveiki visi, aš Evelina ir šiandien žaisiu Minecraft'o VR'e. Pirmiausias dalykas, ką aš matau, kad aš esu tikriausiai po žeme ar kažkur, nežinau, daug žemės matau ir dabar bandysim surasti, kaip mum pradėti. Bandysim visi kartu įsiaiškinti kažkaip, kažką. Pirmiausiai, ką matau, tai kad aš esu žolės ūgio. Labas, kiauliuk. Aš nesitikėjau, kad aš tą padarysiu, bet jisai dingo. Daug kas norėjo pamatyti mane, kaip žaidžiu VR'ą. Tikiuosi, šitas video surinks daugiau laikų, negu kai Edvi žaidė. Aš jau net nebežinau, ką aš darau. Pirmiausia, susirask avis. Man reikia avies vilnos. Iš mano praeitų kartų, ką prisimenu, tai reikia pasigaminti lovą. Pasiėmė. Kur yra avys? Šiandien mano tikslas yra nors vieną dieną išgyventi. Man atrodo, aš matau taikinį. Čia dar sportas. Sportas sveikata. Kur yra avis? Aš ją mačiau kažkur, jinai buvo čia. Va. Nu, nedink, palauk, aš nemoku apsisukti. Bet čia pragaras. Pasiimsiu šitus. Radau kažkokius auksinius. Kažką, kas čia juoda. Opsidija, net neištariu. Vis tiek, viską susirinksiu. Radau aukso grinuolių. Nežinau, ką aš iš jų darysiu, bet aš bent jau apsisaugosiu nuo zombių. Nuo kryperių. Nežinau, viską susirinksiu, kas čia yra. O kaip man apsirengti? Kelnytės. Aš tik tais kelnes gavau? Tai aš tik tais dabar būsiu su kelne. Nu gerai, apsidairom. Ar nematom avių niekur? O kas ten? Va ten toliau. Saulė leidžias, mes ką tik pasirinkom kavos pupelių, nežinau, ką iš jos darysiu. Bet man reikia dar vienos avies ir pasidaryti lovą. O ne, man kyla panika, aš bijau sutikti vėl zombius. Matau avį. Užfiksuotas taikinys, mes plaukiam. Aš dar save biškį ir mušu. Nieko tokio. Jų čia daug. Aš labai atsiprašau, kad aš sužlugdysiu jūsų labai ramias dienas. Tik. Aš turiu pakankamai. Kaip man dabar pasidaryti lovą? Užteks man trijų medžių. Nebeturiu laiko. Aš jau dabar stresuoju. Man stresas yra. Ką daryt? Viršui tris. Lova. Gerai. Vilkai. Mane suvalgys. Aš gerai. Ir dabar miegot. Kaip miegot? Išsiaiškinsim. Aš ant lovos. Kur mano lova? Kas čia daros? Kodėl tamsu? Ar aš jau permiegojau? Jau diena? Viskas? Aš išgyvenau naktį? Net karštis išmušė. Gerai, bandysim surasti tada šventyklą arba kažkokį bent jau kaimelį. Prisimenu, aną kartą man labai buvo sunku surasti žmoniją, bet paskui yra labai apsidžiaugiau radus. Gėlytės. Kas ten juoda? Ar gali būti šventykla kalne? Tai manau, tada plauksim. Surasim, pamatysim po vandeninį pasaulį. Dar galiu pakvepuoti. Daug ilgų žuvyčių. Pirmą kartą Kodėl to aviuko galva nukrito? Kodėl jinai nukrito? Na, pasidėk. Aš jau baigiu prisiminti viską. Tai iš akmens bandysim pasidaryti ginklų, kad aš paskui galėčiau pagaliau įveikti savo baimę. Keliavam link džunglių. Bet rimtai. Aš niekarto nebuvau iš džunglės. Ir vijoklių yra. Bet žiūrėk, bambuką. Keliaujam į giles džunglės. Aš nežinau, ar aš tą pusę einu. Palauk, man bloga. Ne, jisai sproksta, ne? Aš šiandien nemirsiu, tikrai nemirsiu. Tenai skylė, tenai jų bus daug. Ne, mes apsisukam, grįžtam. Bitutė. O tu die, aš pirmą kartą matau bitutę. Ar tenais leidžiasi saulė? Aš norėčiau sutikti zombį. Aš jį noriu įveikti. Man reikia geresnių ginklų. Mes permiegosim. Kaip miego? Ai, tai aš čia praeitą kartą taip ir buvau išmiegojus, ane? Mes jau gaudomės. Keliaujam link tų geltonų medžių. Aš nežinau, kas ten yra. Ar ten bus dykuma? Man reikia pavalgyti. Kaip man pasidaryti laužą? Kaip man krosnį pasidaryti? Atsidaryti crafting table, ane? Kaip man dabar daryti? Ką padėt? Akmenį? Man trūksta. Jau pagalvojau, kad tenai zombis ten tam kampe. Matau akmenų. Gerai, keliaujam, pasimsim akmenų. Ten akmenys, ane? Kiek mačiau praeitą kartą iš manęs, daug kas šaipės, nes aš bulvę pavadinau duona. Ar duona pavadinau bulvę? O kur aš dabar palikau tą savo staliuką? Taip, aš turiu akmenų, pasiėm. O netgi 10. Gerai, atsidaryk. Sezamai atsidaryk. Nu, pasidėk. Taip, krosnis. Pasiėmam atgal. Pasidėsim. Nu, pasidėjo. Avada kavada. O dabar kaip pakept? Tiesiog įdėt? Bambukas, ane? Dega.
Žiūrėk, prisimenu. Dabar pasikepsim kepsnių. Tikiuosi, užteks man ten to bambuko. Bent jau vieną. O kaip man valgyti? Štai. Niam. Tu juokauji, tiek nedaug pasidarė valgyti? Medis dega. Išsikepėm nors vieną. Nu gerai, ten nebeįdomu. Niam. Nu greičiau. Na. Tai, grįžo pas mane. Kur? Čia papūga? O, tu dieve. Bet ar gali būti urve šventykla? Ne. Aš nukrisiu. Ten daugiau nieko nėra. Gerai, bandysim kažkaip nusileist. Aš nežinau, ką aš darau. Bandysim nusileist kuo švelniau. Kaip man kardą pasidaryt? Aš turiu pagaliukų. Kiek man pagaliukų reikia? 2? Ne. Jūs jokaujat. Ir naktis. Gerai. Mano tikslas yra atgauti mano skrynę. Nu kodėl tik tai su man taip pamečiau skrynę? Aik tuši. Gerai, kur mano skrynė? Aš pamečiau skrynę. Kur mano skrynė? Aš dabar jaučiuosi biškai kaip saulėlydį, ar tas šikšnosparnis gali pasiversti į Edvardą. Kodėl? Ar čia kas? Kas čia? Ar jie gali kažką duot? Čia ne deimantą. Ką aš pasiėmiu? Kas ten yra? Kur jis yra? Aš jo nepasiėmiu. Aš bijau. Man baisu. Kur aš įstrigau? Aš niekada tiek nejaučiau streso gyvenime. Kiek dabar? Mano skrynė! Gerai. Jo, nusiraminam. Ką aš sakiau, man reikia? Ko man reikia? Man reikėjo skrynios. Gerai, dabar bandysim pasigaminti. Nu, pasidėk. Gerai, mes. Ko man reikia? Pagaliuko ir akmenų? Kaip man pasigaminti kardą? Aš turiu kardą. Pasiimkim savo skrynę ir šį kartą jos nepameskim. Aš šiandien jaučiuos labai drąsiai. Tavo diena yra paskutinioji šiandien. Ateikite. Na tai va. Netoks ir kietas, ane? Aš pas tave ateisiu. O jeigu aš į vandenį krisiu... Haja! Ateik. Na. Kiek kartų mane? Aš įveikiau zombį. Ir jis man davė mėsos? Jeigu aš valgysiu zombio mėsą, aš nesuvalgysiu, netapsiu zombiu? Niam. Bet aš dabar netapsiu zombiu? O ne. Ne. Jie moka šaudyti. Aš prie jų prisėlinsiu. Grindis yra lava. Kodėl aš į lavą įlipau? O čia daug? 13 taškų daug? Visgi išgyvenam kelias naktis sėkmingai, įveikiam vieną zombį, tačiau šį kartą lava mane nugalėjo. Tad jeigu jums patiko šitas video, spauskite like, komentuokite, subscribinkite Edvino kanalą ir sekite mane per Instagramą ir susitiksim kitą kartą. Ate!